Sveiki. Tai šiandien skaičiau apie sėjėjo palyginimą. Tai Luko 8 skyrius nuo 4 eilutės, jeigu norėsit paskaityti. Bet tikriausiai žinot šitą palyginimą, kur Jėzus prilygino Dievo žodį kaip sėklai, o mūsų širdis jis sulygino su dirva. Ir aišku, dirva gali būti visokiausia, gali būti sausa, gali būti drėgna, gali būti gera, gali būti bloga. Tai man labiausiai užstrigo šiandien būtent ta eilutė 15, kur Jėzus šneka apie gerą dirvą, kur Dievo žodis pasisėja, išlieka, auga ir duoda daug vaisių. Tai čia rašo 15 eilutė. Nukritusi į gerą žemę sėklą, tai tie, kurie klauso žodžio, išsaugo jį taurioje ir geroje širdyje ir duoda vaisių kantrumu. Ir man labiausiai šiandien užstrigo būtent ta vieta, kur Jėzus sako, duoda vaisių kantrumu. Būtent kantrumu. Ir aš kažkaip iš tikrųjų pradėjau įsivaizduoti tą augimo procesą, kaip ilgai jisai trunka ir kaip mes iš tikrųjų supratau, kaip mes esam atpratę nuo to laukimo, kol kažkas subręsta, užauga. Tai paskutiniai žmonės, kurie tikriausiai iš tikrųjų tai supranta, yra ūkininkai, kurie žino, koks ilgas procesas, kol pasėjai, kol sudygsta, kol išauga, tada kol pražysta augalas, tada jau užmesga vaisius, bet net ir užmegstus vaisius dar nevalgysi, turi jie subręsti. Tai labai ilgas procesas, kai kuri sėkla būna po žeme visą žiemą. Ir man čia kažkaip tokia visai nestaigmena, kad priešas, mūsų dvasinis priešas, nori, kad ir atrodo viską daro, kad mes taptume tą vartotojišką visuomenę, kuri nori visko čia, dabar, greit ir be jokio laukimo. Nes žinoma, mūsų priešas nori, kad mes darytume viską atvirkščiai, kaip Dievo sukurta. Tai Jėzus čia aiškiai pasakė, kad duoda vaisių kantrumu. Vadinasi, natūrali, normali krikščionio kelionė yra ta, kurioje yra daug laukimo. Nes jeigu nebūtų laukimo, mums nereiktų kantrybės. Ir aišku, tada priešas nori daryti viską, kad mes negalėtume gyventi pagal šitą principą. Tai visas socialinė medija, kur viskas labai greitai čia ir dabar, visas tas malonumas, nauja informacija, kas kelias sekundės, visi ten tie supermarketai ir didelės parduotuvės, prie kurių gyvenam ir galim viską nusipirkti čia ir dabar. Nereikia laukti, kol kažkas užaugs. Tai iš tikrųjų nedarom, nors tai patogu, tai nedarom mums jokių paslaugų, jeigu dabar taip galvoju. Nes tai tarsi pakeičia mūsų mąstymą, kad jeigu aš noriu dabar, tai turiu ir gauti dabar. Ir daug kas iš mūsų nebemoka, nebent jūs esat ūkininkai, nebemoka laukti, kol kažkas subręs. Bet Dievo žodis labai akivaizdžiai sako, kad tie mūsų dvasiniai vaisiai, mūsų charakteris ir visi tokie kiti geri dalykai duoda vaisių kantrumu per laukimą. Tai dar mąsčiau apie Jėzaus istoriją, kaip jisai buvo 40 dienų dykumoje. Ir kai šėtonas pasirodė jam, kai jis jau buvo išalkęs, pavargęs, ištroškęs, tai jisai būtent jam tą ir pasiūlė. pasiūlė duoną, pasiūlė šlovę,
visus dalykus, kurių žmonės galėtų norėti, būtent duoti čia ir dabar. Jėzus žinojo, kad visi tie dalykai jam jau priklauso, bet Jėzus turėjo laukti, kad gautų tuos dalykus. O šėtonas atėjo ir pasiūlė šituos dalykus be laukimo. Ir manau, kad priešas mum ir šiandien tą patį daro. Kaip ir sakiau, per socialinę mediją ir per kitus dalykus. Aš nesakau, kad šitie dalykai yra būtinai blogi, bet jie yra galingi ir priešas gali juos naudoti galingai, taip pat mus kažkaip formuoti kaip asmenybės. Ir dėl to turim būti kaip ir budrus, kad nepasiduotume tam spaudimui priešo, pavirsti tai, į ką jisai nori, kad pavirstume. Į godžius, nekantrius, nuolat nepatenkintus, jeigu kažko negaunam čia ir dabar. Vien dėl to, jeigu ne dėl savęs, tai būtent dėl Dievo šlovės, nes mes niekada negalėsime išpildyti savo pašaukimo, ką Dievas mums paruošė, jeigu negalėsim būti pakankamai stiprus išsitreniravime laukti. Stiprus laukime. Nes aš tikiu, kad pašaukimas yra tik tai sėkla, ką Dievas į mus įdėjo, bet jisai, kaip ir ta sėkla, jisai išauga į didžiulį medį ir duoda vaisių, kuriais tada gali džiaugtis kiti ir juos valgyti per laiką. Ir jeigu mes bijom išlaukti tą laiką, ar negalim, nesam pakankamai kantrus ir nepriemam laukimo kaip natūralaus proceso, tada niekada ir neišpildysim viso to gražaus tikslo, kurį Dievas mums numatė. Ir dar ką pastebėjau savo gyvenime, kad iš tikrųjų, kad mes gyvenam, aš tarsi gyvenu, kai keliauju su Dievu sezonais, tai tikrai būna ir ta tokia žiema, kur atrodo nieks nevyksta, viskas sustingė, Dievas pažadėjo, bet nematau jokių vaisių ir tu lauki. Ir tada jau ateina pavasaris ir kažkas pradeda vykti, jau atitirpinėti ir tada atrodo taip ilgai laukiai ir jau net nieks neįvyks, bet vat, kai ateina pavasaris, kai pradeda atitirpinėti, gal dar taip sunku, nes norėtum, kad greičiau būtų, bet tada ateina tas laikas, kai jau viskas sprogsta, visi lapai, visi žiedai ir tada tuo metu atrodo, kad to žiemos net nebuvo. Tai aš pastebėjau, kad taip dažnai būna ir su mano visokiais charakterio dalykais, kuriuos Dievas augina. Kad atrodo taip ilgai būni kažkokiam užstrigime ir tu kovoji, ir tu stengies, bet nematai jokių rezultatų ir atrodo trankaisi kažkokią sieną, bet kaip sustingia, taip sustingia viskas, nėra jokio proveržio. Bet tada pradeda kažkas po truputį keistis. Ir Dievas tarsi sako, dar biškį palauk, yra viltis, tikrai viskas bus gerai, nes aš turiu tau ateitį su viltimi. Kaip Jeremijo 29 skyrius sako, bet tada kažkurio metu, po to ilgo atrodo sustingimo, kur jau nieks nevyksta, Dievo malonė paima viršų. Ir tada tas kažkokia ten ta charakterio savybė ir kažkas ties ko dirba, tiesiog sprogsta ir pasidaro toksai kaip ir natūralus dalykas ir tu gali džiaugtis tai žiedais ir žaliais lapais ir galų gale vaisiais. Ir nežinau kaip jums, bet aš pastebėjau, kad pas mane labai dažnai tai būna. Ir tiesiog tegul tai būna padrasinimas mums, kad jeigu esam tam laukimo sezone, kad tai yra natūralus Dievo sukurtas procesas, kaip ir visi metų laikai, kaip ir augimo procesas. Ir jeigu norim pagal Dievo šitos principus gyventi, tai turim dažnai ir pasipriešinti tai
vartotojiškos visuomenės mums peršamiems principams.